mano pokalbį, draugyti, ar galima? Aš čia prie jūsų pritupsiu kaip žeminė zilutė prie lašinuko. Aha, tupki, tupki, tik odegos neprišalkit, kaip tas vilkas iš tos pasakos. Oho, ale gerai sakot. Ogi galėtų mokslininkai ir visokie žaliai sugalvoti kokį tai sprendimą. Aha. Turit omeny šildamus suoliukus? Nebūtų sunku, aš galvoju. Nugi vis tiek civilizacija pritaisai, pavyzdžiui, po suoliukų, a ne apačią kokį radiatorių arba šildytuvą. Nu va, įsidėk, kad ir iki velykų. Labai gerai jūs sakote, va, mano amžinatilsį vyras, tai labai mokslo progresu tikėjo. Nu gal ir gerai, kad žmogus pasimirė, pamatytų, kaip iki šiol suoliukai gatvėse nešildomi. Taigi spaudimas sukiltų, reiktų vėl greitai kviesti. O dabar kaip jau viskas ir sutvarkyta. Aha, patvarkyta. Ale jautrus tas jūsų velionis buvo. Ne jautrus, o idealistas. Idealistas. Aha, klausykit, brangenybė mano, žiūrėkit į mane. Jeigu mes jau taip prakalbam intelektualiai, tai norėčiau jūsų paklausti, kokių dar jūs išradimų pasigendate kasdieninėme gyvenime? Oi, kokia įdomi tema. Visų pirma, labai norėčiau, kad būtų išrastas robotas rankinukas. Kas čia per velnės toks? Jūs pavargstat su savim amžiai. Na, į savo ridikiulį nešioti. Jūs tik pagalvokite, koks būtų gyvenimo palengvinimas, jeigu būtų išrastas toks rankinukas, kuris turėtų 4 kojytės ir paskui jumis tipentų kaip koks šunelis. Oi, ponička, kokia originali idėja. O aš, žinokit, paskatinta jūsų, reiškia, apmąstymų filosofijų, norėčiau, kad būtų išrastas pinigų plovyklas. Nu jo, pinigų plovyklas. Taigi čia, ponia, būtų nusikaltimo įteisinimas. Ne, jūs netaip mane supratote, viešpatė, tu mano, aš apie tikrą pinigų plovimą. Nu, ar jūsų asmeniškai netrikdo, kai iš bankomato, neaiškia, reikia įsijimti neaišku kieno prieš tai čiupytos pinigelius? Nu, va, kai dabar tai pasakėte, tai gal ir trikdo. Va. Aš ir siūlau, šalia bankomatų reikėtų rengti bankomatų plovyklas. Nu tiesiogiai, įkiši pinigėlį skilin, jis tau išlenda švarus, kvepiantis mailo. Nu, tikrai gera idėja. O aš va jau seniai galvoju, kad reikėtų išrasti viešojo transporto automobiliams. Ką tokio nesupratau? Viešojo transporto. Na, bet ne žmonėms, o automobiliams. Nu, jūs tik pagalvokit, kai būtų patogu, ypač piko metu, būtų mašinos galėtų važiuoti į didelę transporto priemonę, kaip į kokį keltą, būtų vežiojamos nustatytų maršrutų ir praleidinėjamos pageidaujamoje statelėje. Ir kuras nesidegina, ir vairuoti nereikia, ir, nu... Ir mašinai savo ramiai sėdėt galima, nu. Ale, kaip jūs čia gerai viską išvartėt. Nu, bet mes būdžiu tokios, kokios esam Tomas Edisonės, ar ne? Na, elektros lėputės mes tikrai neišrasim, bet vis tiek. Aš žinokit, aš turiu idėją išradimui, dar geresnė negu elektros lemputė. Kas? Eikit jau. Ne, jūs tik paklausykite. Va, jūs prieš miegą. Mėgstat žvakę užsidegt? O Jėzu, kaip mėgstu. Va. O jūsų nenervina, kai prisnūstat, o žvakė lieka neužpūsta. Da kaip nervina, negaliu? Tai va. Aš siūlau išrasti automatinį žvakių užputėja. Patikėt negaliu, Jėtum, Einšteinkai mūsų. Nu, ko čia jūs dabar tos kurštukus laikot? Viskas keliamės, einam, slenkam, šliaužiam greičiu iki patentų biuro, kol dar niekas nesusigalvojo. Nu, 1, 2, 3, op, einam! Aš patė, nulaikykitės jūs kažką. Einam, kaip? Nu, prašom jūs pirma, nu, kaip jūs čia dabar einat, aš nesuprantu. Garbėlis, laikit kaip skriestuvas, nu, aš patė, tu man, da užkliūdėt mane. Nu, nepatogu, tą rankinuką nešti. Nu, nebeilgai, ponička, nebeilgai. A jūs mane čia vedat, ar aš čia čiuožiu?